Taip, po kelių dienų esu įkėlęs 22 trumpus video ir turiu 3 peržiūras. Tai kad kažkokių super duper iliuzijų geriau šiame reikale neturėti, nes video yra milijonai ir tiesiog reikia daryti tai, ką darai, tuo mėgautis, o apie visą kitą kol kas tai prasmės nėra galvoti, nes iš tikrųjų net ir neaišku, kaip ten bus. Tik dabar, taip žiūrint į savo kanalą, matau, kad galima būtų truputį pakoreguoti, padaryti išvaizdesnį, nes tiesą sakant, jei jį kažkas aptinka, jis labai toks, kaip pasakyti, neinformatyvus, neaišku apie ką, ten gal ir neatrodo taip patraukliai. Visgi akim renkamės tos kanalus, ką žiūrėti. Tai pirmą dalyką, ką aš padariau, tai parašiau kas čia per kanalas. Taip. Tada dabar kanalo pavadinimas yra vardas pavardė, kas iš tikrųjų nieko nepasako tam, kas nori, kas galvoja jį žiūrėti, apie ką, neaišku. Keisiu šitą kanalo pavadinimą, dėsiu čia paveiksliuką, čia dėsiu kažkokį vėl turbūt paveiksliuką ir pasižiūrėsiu, kaip tada bus. Ir, šito video bandysiu tiesiog pakelti patrauklumą savo pačio kanalo. Taip, padariau padariau konkrečių pataisimų, pakeičiau savo kanalo pavadinimą į projektas realybėje. Kaip tai keičiama? Pats kanalo pavadinimas. Kanalo pavadinimas keičiamas labai paprastai. Taip, žinom, YouTube, My Channel, tada galima net ir taip. Tiksliau parodysiu, gal darom taip, YouTube, My Channel ir Advanced Settings ir Change. Taip. Tada nukelia jūs į Google accountą. Čia pasikeičiat, kai reikia. Spaudžiat. Ten išlenda lentelė, kad pasikeis ir Google accounto pavadinimas, nes YouTube siejasi su Google, bet ten tikrai tame nėra problemos. Projektas realybė. Ir pasikeičia. Taip, tada pakeičiau paveiksliuką, bet kažkodėl jo man nepakeitė. Vat būtent šito. Kiek galbūt čia reikia laiko palaukti, nors man ir rodo, kad pakeistas. Gal kažkiek laiko reikia. Kanalas dabar atrodo taip. O jeigu pačioj paieškoj, matau, kad atrodo taip, išmeta tokį, dar nepakeista, matyt reikia laiko, kad tai pasikeistų.
ir tik užėjus matomi pokyčiai. Va. Tiek.